Rusija gali ryštis taikyti šias priemonės, na ir patestuoti vieną iš alijanso narių. Šie patikrinimai neigiamai veikia šalia Rusijos esančių valstybių saugumą, nes leidžia Rusijai netikėtai perdislokuoti didelės pajėgas ir riboja kaimyninių valstybių galimybės tiksliai vertinti perdislokavimų mastą bei tikslus. Asmuo, kuriam neleista dirbti krašto apsaugos. Tai aktyviai dirba, o kodėl nėra teisminių nagrinėjimų, tai šiandien mes matom situaciją, kad yra ne vienas asmuo, jau ir teisme, ir įtarimais apdalinti tiems, kuriems yra inkriminuojamas šnipinėjimas prieš Lietuvos valstybę. Tokį patikslinantį klausimą dėl tų 300 asmenų. Taip, tendencija yra, kaip pasakyti, neraminanti, sakyčiau, taip. Kadangi vien per pernai, užpernai, tikrai pakankamai sąlyginai didelį skaičių teko paprašyti išvykti. Ta prasme, per užsienio reikalų ministerijos lygmenį.